Mes buvom padarę į teismą dėl rinkliavų pačio principą to pirkimą. Tačiau kažkaip keistai gavosi, kad Klaipėda analoginį teismą jie praktiškai laimėjo, pas mus iš vis atmetė kaip neteisminga. Ir kad eiti vėl į tarybą. Todėl mes tarybai pateikėm, bet dar anoj taryboj ir dabar žiūriu, kad mes faktiškai šitai tarybai kažkodėl tai nei komitetai nieks. Buvo praignoruota mūsų pasiūlymas. Gerbiamas ministras. Kodėl mes pateikėm? Šiandien mes jau mes gavom dienotvarkės, kad per komitetus eina tie klausimai. Mūsų klausimą aš neradau. Kodėl? Jau išspręstas, neiškeltas ir dar nutvarkė. O kodėl neiškeltas? Tai va mes šiandien norim. Paprasčiausiai mes pateikėm tą atsakymą ir nematom tikrai, kad svarstyti iš naujo, kadangi priimam šitą sprendimą, darbo grupėje dalyvavo visų partijų tarybos nariai atstovai. Buvo sudaryta administracijos darbo grupė, mes dirbom 1,5 metų. Išanalizavom visą, reiškia, Lietuvos patirtį, visų rajonų, visus būdus, kokie yra. Tai yra pirmas būdas pagal plotą, visi žmonės šaukia blogai, plotas nešykština. Kitas būdas pagal žmonės, ten, reiškia, vėlgi problemos, kada vieni moka, kiti ne, kadangi vieni registruoti prie savivaldybės, jie gyvenimo ploto neturi, jų pagalbą niekas negali, reiškia, jie lieka nemokantis ir vėlgi dalis žmonių sąžiningai moka, dalis negauna sąskaitų ir vaikšto laimingi, kad jiem nereikia. O kadangi pats principas, teršėjas moka, yra realizuojamas, kad mes visi solidariai turėtume daugmaž vienodai prie to prisidėti. Ir ot, mes išanalizavę tuos visus būdus. Seminaruose buvo pristatyta teorinis būdas socialiai teisingesnis, kad jeigu įman paima nedidelę dalį pagal plotą, kad galėtume, reiškia, visus žmonės pririšti pagal nekilnojamą turto vieną, o kita didesnė dalis nuo žmonių, reiškia, kaip sakant, nuo galvos. Ir susideda, reiškia, tokia sudėtinė sistema. Ką jį duoda? Jį duoda, kad mes galim kitose savivaldybėse, kokia yra bėda. Priėmė, reiškia, patvirtina nuostatas, tada prasideda šimtai lengvatų. Daugiaveikė šeimas, jie per brangų prašo lengvatų, reiškia, visi, prasideda rinkliava liktai yra ir masiniai atlydymai. Tai mes tik pabandėm integruoti, kad apsaugo didelės šeimas, tai mes padarėm, tai kai yra plotas pastovus ir sudarė apie 25%, su 75% sudarė nuo žmogaus, tai kas gaunasi, kad reiškia, jeigu šeima didelė, tai proporcingai neauga nuo galvos skaičiaus, reiškia, taip drastiškai. Tai yra apsaugom didelės šeimas, nes šeima kaip susidaro. Vaikai gyveno su tėvais, reiškia, šeimos 5-7 žmonės, kai kur 9, ir tikrai gaunasi, būtų gautusi labai didelį mokesčiai ir vėl būtų žmonės nepatenkinti. Tai įvesdami tokią subalansuotą sistemą mes pasiekėm, kad vidutiniškai mokestis, reiškia, rajone, tie, kurie buvo sąžiningi, rūpestingi ir mokėjo tą mokestį, gyvenantis daugiabučiuose, individualus žmonės turėjo konteinerius, tas mokestis realiai sumažėjo. Gerai. Negalima taip sakyti, kadangi žmogus visien kažkiek palieka atliekų. Ir tuo prisidengdami, kur jie, palikdavo masiškai prie daugiabučių konteinerės aukštelės po savaitėlį užkištos. Sustojimo aikštelės, miškai, tada kapinės. Ir kas gaunasi? Savivaldybė, mes kaip savivaldybė, turim tada į visą šitą, vadinasi, bešeimininkį turtą šiukšlės surinkti ir išvežti.
Ir tada labai gražiai iš savivaldybės biudžeto mes įmam didžiulius pinigus, kad išvežti nuo gatvių buitinės atliekas. Kiekvieną rytą pristatyta maišų, be šeimininkio vadina šiukšlių. Važiuoja per Ukmergę ir mes turim tas, kas tvarko miestą, įpareigot suimti šiukšlės ir vėl atskirai biudžetą sumokėti. Bet čia visiems tas pinigus visiems. Ne, bet tie žmonės visi. Ne, aš supratau, bet vienas žmogus, kuris, reiškia, žiūrėkit, tas žmogus sumoka du kartus, kuris sąžiningas. Jis moka į biudžetą ir dar kartą moka už šiukšlės. O kitas, reiškia, naudojas to, kad jeigu paima iš biudžetą, iš biudžetų išveža. Tai toliau tai bus galima. Tai palauk. Tai toliau tai nebus. Reiškia, dabar, kai mes įvedėm ir įvedėm rinkliavą ir išsiuntų sąskaitas, pagrindinė taip, pripažįstam, gal tos informacijos buvo mažai ir pateikta neužtektinai. Bet situacija kokia, aš pats važiavau, dalyvau susitikimuose, kurie buvo. Mieste mes rinkomės keturis kartus, kaip svarstė. Kaimuose visur apvažiavom. Ir kas ateidavo? Ateidavo žmonės sąžiningi, vienas kitas, kuris neturi konteinerį. Ir gavosi tai, kad tie žmonės jau mums susitikimuose čia mane šaukė. Kada jūs įvesit? Kodėl jūs traukiat kaip ilgai? Kodėl tai apšiukšlinta? Ir kai gavo sąskaitas, tie, kurie niekur nedalyvavo, laikraščių neskaitė, jie sako, aš nieko nežinau. Jis, pavyzdžiui, žmogus nežino, kas yra rinkliava. Ir aš nežinau, kas yra rinkliava. Tai pat, reiškia, suprantu, kad tos informacijos. Aš noriu pasakyti, kad teisės juridiškai rinkliavą įvedus jokių sutarčių nėra. Jokių sutarties. Tai kas tada įsilieka, jeigu jūs apgausit mane arba šitą? Ne. Vienu mėnesiu bus tokia kaina, paskui jau padės vėl nedėti. Reiškia, taryba patvirtino fiksuotą mokestį. Tai yra, jį patvirtino, reiškia, dabar klientas ir mes naudojam šitą ketvirtį. Aš manau, kad A paskui ketvirtis reikės mokėti? Jo, galimės pasirinkti, reiškia, ketvirčiais, mėnesiais arba už visus metus. Bet apie tai, esmėdžiai, aš ką noriu pasakyti, kad pasirinkdami, esami rinkliava, reiškia, patvirtinta, yra rinkliavos nuostata, ją patvirtino taryba, ji buvo tikrai paskelbta, apie tai buvo diskutuota laikraštį atsakinėta į klausimus, bet aišku, tai niekas neseka. Dabar, aš labai džiaugiuosi, kad yra žmonių, kurie tikrai seka ir kurie supranta, kad mes norim, rinkliava tai nėra asmeniškai jums sutvarkyti šiukšlės, jūsų vieno šiukšlės. Rinkliava yra renkama, kad mes Ukmergės visame rajone turėtume atliekų tvarkymo sistemą. Iš ko jis susideda? Tai yra jūsų asmeniškų atliekų surinkimas, jų išvežimas, pridarimas į sąvartynus, užterštų teritorijų tvarkymas. Mes pagal dabar įvesim, konteineriai atsiras prie poilsio zonų, paupėse, pakrantėse, sustojimo aikštelėse, reiškia, kad jūs prie kolektyvinių sodų, prie garažų, kad visi sumokėjo, žiūrėkit, aš ką noriu pasakyti, kad jūs sumokėjęs fiksuotą mokestį, jūs galit, reiškia, nesvarbu, kiek turit atliekų, jūs galit jas palikti bet kur rajone. Tai turiu menį, kad jeigu jums yra patogu, jūs pavyzdžiui. Aš turiu menį nustatyti tose vietose. Galiu paaiškinti, kodėl tos problemos. Tikrai mes jas taisysim ir su kiekvienu asmeniškai bendraujančiu. Situacija kokia. Jūs įsivaizduokit, mes imam nekilnojamą turto registrą ir fizinių asmenų registrą. Juos sudėjom į krūvą, vienur ir kitur yra netikslumų, bet svarbiausia. Žmogus gyveno, numerė vyras ar ten žmona, ir jis ramiai gavo paveldėjimą, bet iki registrų centro nenuėjo, neturi nuosavybės, pavyzdžiui, susitvarkęs. Registrų centras siunčia, kad savininkas yra amžinatorius, bet mes nematėm, kad jis myrės. Jis yra turto savininkas ir teisiškai mes galim tik imti turto savininką.
O tada žmogus ateina, sako, va, mano žmogus myręs, o kaip čia atėjo? Bet, reiškia, pagal asmenų skaičių, jis yra išskaičiuotas. Tai va, kiekvienu atveju mes tikrai žiūrėsim ir galbūt pradės tvarkyti šitie registrų centrų duomenys. Kadangi žmonės, pavyzdžiui, pardavė garažą, atneša, sako, aš pardaviau prieš daug metų. Teisingai. Bet tas žmogus kitas, kuris nusipirko, jis iki registrų centrų nenuėjo. Ir praktiškai registrų centre jūsų vardu tebe kabo, reiškia, tas turtas. Nors pardai. Ir šitą. Bet aišku, yra ir klaidų, kur, pavyzdžiui, žmogus atneša yra visi dokumentai. Ir tikrai suregistruoti mes aiškinsimės, kodėl integravus, reiškia, iš registrų centro nupirkus duomenys įdėjus į mūsų sistemą, kodėl, pavyzdžiui, sistema kai kur sudėliavo. Yra problema su namu, kuriame gyvena kelių šeimos blokuoti namai. Ten, reiškia, sistema automatiškai netidalino turto savininkų ir gavosi, kad, pavyzdžiui, gyvena trys šeimos, tai pirmam savininkui priplisavo bendrą plotą ir visus gyventojus. Šitas dalykus mes tikrai pataisysime, skaidysime į atskirą šeimas ir bus išsiųstos sąskaitos. Tai yra, ką dabar su tom sąskaitom daryti? Žiūrėkite, jeigu jūsų sąskaita yra... Netikslu. Jo, netikslu. Jūs, reiškia, turėtumėt kryptis į seniūniją pagal gyvenamą vietą, arba į mūsų 20, aš turiu va čia tokią informaciją padalinsiu. Bet aš norėčiau pasakyti, kad jūs, nu, nekelkit panikos ir neskubėkit. Nes tai yra, mes turim, čia yra mokestis už ketvirtį iki pabaigos. Pagal mūsų taisyklės nustatyta, kad mes už ketvirtį turim mokėti paskutinio antro mėnesio pabaigai. Bet tikrai nebus bėdos, jeigu mes pasitaisysim tas sąskaitas, sustikrinsim duomenis ir jūs susimokėsit iki metų pabaigos šitą rinkliavą. Jokių tokių teisinių kažkokių išieškojimų mes tikrai nenumatom. Mes analizuosim kiekvieną atvejį ir jeigu jau kitais metais, kai reiškia, mes viską suderinsim, matysim, reiškia, per kitus metus yra žmonės, kurie nemoka, nereaguoja, nei dėl klaidų, nei greitės nieko, o tada mes žiūrėsim, kas yra su tai žmonėm. Aišku, yra daug netikslumų, pavyzdžiui, žmonės sako, taip mano vaikai registruoti, bet jie gyvena Vilniuje, nes negali prisiregistruoti. Jokių blogybių nėra, mes pasitikim žmonėmis, ten yra forma deklaravimo, jūs atvykstat, uždeklaruojat, jūs dedat parašą, kad žmogus negyvena. O mes, aišku, susitvarkė tos dalykus, paskui patikrinsim. Ar jūs... 20 kabinetą reikia? Galite kreiptis į seniūniją, į 20 kabinetą, bet aš ko paprašyčiau, kad jūs, nu, dabar visi ateina iš kart šitą minutę man, tikrai, kad galite ateiti po savaitės, po dviejų, viskas susitvarkės. Ir dabar sakau, tos sisteminės klaidos, kurios yra, jūs ten parašysit, uždeklaruosit, pavyzdžiui, kur gyventojų skaičius netitiko. Netitiko kažkas, viskas bus patvarkyta ir, aiškiai, jum pateikta nauja sąskaita. Jeigu jūs, kai kurie labai skuba, nori dabar mokėti, mes iškart paskaičiuojam, kiek jie mokėti, o tą įvedame sistemą ir tai bus po naujų metų sistema perskaičiuoja. Viskas. Koks jis bus vykdomas išėdimas? Nu, sistema priima palinimą. Jeigu jums pasiskaičiuoja mažiau. Aš sutinku, centais, kad jau palinimą, bet ne dešimtinių. Mūsų reikliavoj pilnais vietais, centų nėra. Reiškia, yra priimta, kad kurie, pavyzdžiui, 3 iki 50, nu, kaip matematika, apvalinai mažina, o jo, priimta, kad mes, kad nebūtų centų, kad pilnais vietais ir todėl tas apvalinimas yra. Aš noriu pasakyti, kad mums, pavyzdžiui, kaime užaugo suma po 3 kartus panašiai. Man atės sumas 95 litai už ketvirtį, kaimynom 80, kitiem virš 100 litų. Ta prasme, aš už juos priduodavau, turėsiu sutartį, man kaime užaugo vos ne 3 kartus. Pusime, mano kiekį šiukšlių nepadidės jokių būdų. Aš turiu tų šiukšlių tiek, kiek ir dabar turiu. Kodėl yra neatsižvelgta į šiukšlių kiekį? Antras klausimas. Jūs minėjote internete, kad bus rūšiavimo kažkoks sekantis etapas. Kaip dabar jis, ką jūs matote, kokia struktūra nuo to bus ir kaip jūs skatinsit finansiškai žmonės, kad jie rūšiuotų šiukšlių? Gerai, situacija yra. Mes, kad mes pirmą žingsnį, mes turėjom pirmiausiai įvesti rinkliavą, kad visi pradėtų mokėti. Taip yra, kur.